UEFA Tautų lyga grįžta. Į rinktinę sugrįžti po 2 metų pertraukos. Ar ilgas buvo tas laukimas? Ilgas, dėl to, kad turėjau gan nemažai traumų. Labai norėjau į rinktinę grįžti atgal. Bet taip gavosi, kad turėjau labai ilgai laukti. 2 metai truko gan ilgai, nes jaunas labai nori žaisti kuo daugiau varžybų ir klube, ir rinktinėj. Bet taip gavosi, turėjai kantrus būti. Va, pagaliau išlaukiau to kvietimą, esu labai laimingas. Ar grįžti į pažįstamą rinktinę? Ar daug yra tų pažįstamų? Yra ir pažįstamų, yra gan atjaunėjus rinktinė. Iš U21 seni draugai pažįstami. Taip, matyt daug naujų veidų, bet jie, kaip man sakiau, yra pažįstami. Smagu, kad atjaunėjo rinktinė viską ir manau, reikia įnešti to energingumo, visko. Labai, labai tokia rinktinė smagi. Anksčiau taip galvodavai, planuodavai biškį į priekį, bet kada supratai, kada tiek traumų visko, nusivylimas, tai pradėjau neplanuoti, gyvenau šią dieną ir taip gavosi. Tai aišku, buvau labai nusivylęs, kad taip gaunasi, kad tu daug traumų, kad žaidybinio laiko negauni, po traumos labai sunku grįžti, bet laikas, kaip sako, grūdina ir taip, sakau, neplanavau į priekį ir laukiau šios dienos, kol iškvies į rinktinę. Kaip pasikeitė tą rinktinę ir kokį tau įspūdį per tuos 2 metus paliko? Manau, pasikeitė žaidimu, mąstymu, kaip atėjo nauji treneriai su kitu mąstymu, su kitom galimybėm. Ir manau, pasikeitė tas žaidimas, viską labiau gal žaidžiam su kamuliu. Taip, mes outsideriai esam, daugiau laiko skiriame žaidimų be kamulio, bet tikrai stengiamės ir žaisti tą futbolą. Ir kaip matom, praeitose rungtynėse, pirmose per serbus ir sukūrėm progų, gaila, kad neišėjo išnaudoti jų, bet tikrai vyrai atidavė visas jėgas, labai gerai sužaidė. Visada prideda, kada tave palaiko, kada šaukia Lietuva, artimi žmonės, fanai, kada ateina daug žmonių, visada malonu yra žaisti savo šalyje prieš savo žiūrovų. Šį sezoną esu tam klube, kur visas varžybas namų žaidžia man sintetikos. Tai aš kaip pripratau, taip, galbūt jeigu žaidi ilgesnį laiką tarpą, tai ant sintetikos tada reikia priprasti, kūnas turi adaptuotis, bet manau vienos varžybos, jeigu pasitreniruoji, daug didelės reikšmės neduoda. Patirties labai geros gavau, 5 metai buvo gan pirmi metai, antri labai sunkus buvo, nes labai jaunas išvažiavau. Skirtinga kalba, skirtinga kultūra, be šeimos, be draugų. Vienas tiesiog lietuvis išvažiavau ir turėjau viską. Ir kaip lietuviui labai sunku prasimušti, nes ten turi būti visą galvą geresnis už kitus. Bet patirtis buvo labai gera. Teko paskutiniuose metuose ir debiutavau už pirmą komandą. Man pasiūlė kontraktą, bet jau kaip prabuvau 5 metus, norėjosi kažkokios naujovės. Ambicijos buvo tokios, kad nuvažiuoti. Žinau, kad Lenkijoje labai geras lygis yra, o profesionaliai labai atsineša į futbolą, stadionai, žolės, kuo puikiausios. Tai nuvažiavau su tą ambiciją, kad kilti aukštyn. Bet, va, kaip sakau, negalima planuoti didelį laiko į priekį ir gyventi šią dieną. Dėl to, kad nuvažiavau, debiutavau ir turėjau išvažiuoti už poros dienų į U21 rinktinę. Tačiau aš kaip grįžęs buvau be pasiruošimo, teko žaisti už rezervų komandą ir ten patyriau labai tokią sunkią traumą, čiurnas, ir visus metus tiesiog iškritau. Nu, dabar išlipau iš tos duobės, kaip visada, manau, kiekvienam futbolistui yra kažkokie smulkios mikrotraumos, bet taip fiziškai jaučios labai gerai. Po Lenkijos, kada nežaidi visus metus, labai sunku kažkur įeiti naują klubą. Tai gavau ten galimybę ir galvoju, neturėjau labai daug pasirinkimų. Ir ten tiesiog pasirašiau ir galvojau, kilsiu vėl, stengsiuos, dirbsiu. Bet tačiau jau atėjau ten rugsėjo mėnesį, jau buvo sukomplektuota komanda. Labai sunku buvo konkuruoti su kažkuo, nes jau treneris žinojo, ko nori. Žaidė gan, taktika tokia žaidė, tai wingbacks, kai vadinasi, kraštiniai gynėjai saugai. Gal tai nėra mano geriausia pozicija ir labai sunku buvo įeiti tą komandą. Taip, jaučiuosi kol kas ten puikiai, gaunu visas varžybas beveik žaist, tai čia man yra dabar pagrindas, gauti gerą formą
Taip, treneris kartais pakeičia žaidžių polėjų, bet man gan neblogai sekasi. Aš naudoju savo greitį, viską treneris mato, ką galiu daryti, bet ir Falkirko komanda yra iš naujo sukomplektuota visai. 12 gal naujų žaidėjų, pirmas 3 varžybas pralaimėjom, išmetė trenerį, atėjo naujas, vėl viskas kitaip, paleido dabar 5 žaidėjus. Labai taip, kaip komandai sekasi sunkiai, bet svarbiausia, jeigu žiūrint save, tai svarbiausia, kad gal nužaisti. Daugiau varžybų sužaisti, jeigu kuo daugiau įvarčių įmušti, asistų padaryti, bet dabar svarbiausia gauti to žaidybinio laiko. Su kuo patenkintas, apsigyvenęs, kuo puikiausiai, su šeima svarbiausia, šeima palaiko, kartu būna visada, tai vat, pagrindas tas yra visos sąlygos, profesionaliai yra maitinimai, papildai, viskas, prižiūri, daktarai, viskas, aikštės, aišku, kad manie tas sintetika, gal minusas vienas, bet šiaip stadionas labai geras yra. Norim atrasti kažkokį tokį, kaip aukso vidurį, kad komanda atrastų save, nes dabar, nu, neatradom labai įsibalansavus, nežinau, kas kur žaidžia, kartais ne savo pozicijose, dar reikia kaip kolektyvui susipendrauti gerai, tai manau, turi praeiti tam tikras laikas. Beveik nėra skirtumo, taip, Celtic, Hipsai, Hartsai, jie tos komandos, jos labiau žaidžia su kamuliu, tarp jų yra skirtumas, bet kitos komandos, čempionšipas ir pirmi, labai mažas skirtumas, beveik vienodai, nes visi kovoja, visi bėga, visi stengiasi.